Įrašas. Va, atvykom į policiją, nes tardytoja krikšto ponytė neatsiliepė telefonu. 210 kabinetas. Griežtai draudžiama. Bijau, kad nesudaužytų telefoną. Tardytoja krikšto ponytė. Reikia paklausti. Labą dieną. O tardytojo krikšto ponytė yra? Turėtų būti bent jau. Į viršų, 210, taip? Taip. A, gerai. Ačiū. Tardytojo krikšto ponytė. Šimtai dešimtas. O, 11. O, įėjimas draudžiamas. Labą dieną. O tardytoja krikšto ponytė? Kada bus? Žilvinas Dunda, jos ieško, perduokite į linkėjimus nuo manęs. Ir telefoną tegul naują nupirka. Pasakykit, jo, aš juos ieškosiu. Jeigu jinai neatsiliepia, aš juos ieškosiu. Iki. Nėra jos. Tardytojas krikšto ponytės nėra. Nu va. Čia yra policija. Nėra. Kur jinai? Gal jinai pietauja? Ieškoti reikia krikšto ponytės tardytojos. Nebaigė bylų. Ir kur jinai ten? Ai, čia langų nėra. Tiek to, tuoj gerai baigiam. O policijos ten viena mašina. Kur jie važinėja? Kas juos seka?